Kovo pradžioje pasibaigęs paraiškų rinkimas pagal priemonę valstybės pagalba grynaveisliams ūkiniams gyvūnams įsigyti sulaukė didelio galvijų augintojų susidomėjimo. Kad parama būtų įsisavinama sklandžiai, reikia atsiminti tam tikras taisyklės ir reikalavimus. Pareiškėjai, laikantis mėsinių galvijų, avių ir ožkų bandas ir siekiantis pagerinti laikomų gyvulių bandų genetinę kokybę aukštos veisinės vertės gyvuliais, juos turėtų įsigyti per 150 dienų nuo pranešimo apie jiems skirtą paramą gavimo dienos. Šio darbo nereikėtų atidėti iki laikotarpio pabaigos, nes skubant galima įsigyti galvijų netitinkančių reikalavimų. Įsigaliojus naujajam Europos komisijos reglamentui, reikalavimai dėl įsigijamų galvijų šiek tiek supaprastinti. Užtenka, kad tiek iš kitų šalių įsigijami galvijai, tiek auginami Lietuvoje būtų įrašyti į atitinkamą pagrindinį veislinių mėsinių galvijų kilmės knygos skyrių. Parenkami grynaveisliai ūkiniai gyvūnai turi būti suženklinti, kad būtų galima atpažinti. Gaudamas paramą, galvijų augintojas įsipareigoja kontroliuoti įsigytų gyvulių produktyvumą, juos veisti gerinant savo bandos genetiką, auginti, užtikrinant jų gerovę, neparduoti, nedovanoti ar kitaip neperleisti įsigytų galvijų kitiems asmenims nemažiau kaip 4 metus. Daugelis mėsinių galvijų augintojų klausia, kaip kontroliuoti produktyvumą. Lietuvos mėsinių galvijų augintojų ir gerintojų asociacija veda mėsinių galvijų kilmės knygas, rengia ir įgyvendina grynaveislių mėsinių galvijų veisimo programas, koordinuoja ir vykdo šių galvijų produktyvumo kontrolę bei eksteriero vertinimą. Mėsinių galvijų produktyvumo kontrolė vykdoma galvijų sveriant. Telyčaitės gimus 210 dienų arba atjunkant ir 365 dienų amžiaus. Buliukus gimus 210 dienų atjunkant ir individualaus vertinimo metu. Iš atliktų svėrimo apskaičiuojamas, koks bus buliuko svoris 365 dienų amžiaus. Jei nėra galimybės pasvertyti gimusio prieauglio, galima išmatuoti viršelio svorį matavimo juostele arba jo svorį nustatyti pagal atitinkamos veislės prieauglio vidutinį svorį, kurį nustato pripažinta veislininkystės institucija. Svėrimus ūkyje atlieka galvijų laikytojas turimomis ar mobiliomis svarstyklėmis, turinčiomis galiojančią metrologinę patikrą. Kontrolinį svėrimą turi atlikti kompetentinga atitinkamus įgaliojimus turinti institucija. Siekiant, kad jūsų galvijai būtų įrašyti į kilmės knygą ir taptų tinkamais pirkti pagal paramą kitiems augintojams, galvijams turi būti atlikta ne tik produktyvumo kontrolė, bet ir individualaus eksteriero vertinimas. Šių metų kovą Lietuvos žemės ūkio konsultavimo tarnybai suteikta licencija vertinti mėsinių galvijų eksterjerą. Tokia galimybė atsirado Lietuvos mėsinių galvijų augintojų ir gerintojų asociacijai pasirašius sutartį su konsultavimo tarnyba dėl mėsinių galvijų vertinimo pagal eksterjerą paslaugos. Ją atlikti asociacija apmokė konsultavimo tarnybos gyvulininkystės ekspertą Vytą Gudaitį. Jis paslaugą atlieka pagal asociacijos pateiktus prašymus. Taigi, kaip vertinamas mėsinių galvijų eksterjeras? Pradedant vertinti gyvulius, buliukus yra labai svarbu, kad jie būtų atskirti, kad jie būtų kažkokioje vienoje erdvėje, nes tai yra ir saugiau, ir gali tiksliau įsivertinti tą gyvulį. Veisliniai buliukai vertinami nuo 11 mėnesių iki 18 mėnesių. Svarbus dalykas yra kaip pagal veislę, kaip atrodo galva, ar tai yra tipiška, ar netipiška, ar stambi, ar smulkesnė, nes nuo to labai priklauso tolimesnių palikuonių atsiradimas, tai yra veršiavimosi lengvumas. Labai svarbus yra irgi tam tikrojo požymiai ant galvos spalvos, akių, tam tikrų veislių, kaip turi būti. Svarbus dalykas yra pečių juosta, krūtinės gilumas irgi rodo gyvulio išsivystymą.
Vertinant veislinius buliukus, labai svarbus yra nugaros lygumas. Šituo atveju, kaip aubrakams, jiems galima šiek tiek, kad būtų palinkę. Tai yra kaip ir veislės, nes jie būna ilgesni viską ir ne visą laiką išlaiko savo svorį. Bet kitoms veislėms tas yra labai svarbu, kadangi jeigu nugaros raumenys yra silpni, tuomet jau jisai, kuomet dirba savo darbą, gali netlaikyti ir būti problemų su vaisa. Toliau yra svarbus dalykas užpakalinė dalis raumenų prisitvirtinimo vieta, kiek stipriai yra išsivystę, kiek yra to sukaupta raumens. Svarbi yra kojų sveikata. Pastatymo kampas, švarumas ir panašiai. Pačios nagos aukštis kampas, užpakalinės dalies kampas, jisai turėtų būti apie 140. Jeigu būna nagytės žemos, tuomet vėlgi jam sunkiau yra šokinėti ir jisai anksčiau įsibraukuoja būtent dėl kojų problemų. O šituo atveju čia yra labai gerai. Karvis taip pat yra vertinamos po pirmo ir po trečio apsiviršiavimo ir turi būti po apsiviršiavimo praėję nuo 2 iki 7 mėnesių. Iš karto negali vertinti, nes būna svorio kritimas, vėlgi neparodo to savo tikrojo vaizdo, to tikrojo grožio. Perkant veislinį bulių, reproduktorių, obulio neturiu, labai svarbu įsivertinti. Vienas iš pagrindinių dalykų tai yra, kaip atrodo reprodukciniai organai. Nes būna atveju, kuomet yra kapšelis ir tenais įklėdė viena. Tokie gyvuliai nevertinami, tokius gyvulius negalima pirkti veislėje, nes turėsime problemų. Retas atvejis, bet tikrai būna. Nugara, kaip ir sakiau, pas aubrakus gali šiek tiek būti įlinkus, bet tai nieko baisaus, kadangi dar jisai suauks, dar jisai pakankamai jaunas. Jisai dabar kaip draugavęs su karvėmis, tai šiek tiek užpakalinė dalis jinai silpniau išvystyta, bet vėlgi potencialą turi, nes prikabinimas yra pakankamai žemas raumens. Nu va, sėklidės abi dvi yra, viskas yra tvarkoje, nagos aukštis. Truputėlį čia yra žemesnis prikabinimas, aukštis aukščio trūksta, plius, aišku, čia vėlgi nuo laikymų sąlygos nagos yra šiek tiek nuaugus, jos reikia apdirbti. Geras dalykas, kampas yra idealus, viskas tvarkoje, krūtinė įsivyšiusi tinkamai, krūtinės raumenys yra, aišku, jisai dabar buvę su karvėmis, šiek tiek yra apkritęs, bet potencialo jisai turi. Priekinės kojos irgi statomos tvarkingai, jisai turi biškį aukštėlesnį kampą. Ir jeigu moteris, draugės jo irgi turės tą tokį aukštesnį, palikuonys gali turėti dar aukštesnį, tai va šitoje vietoje šiek tiek reikia pasižiūrėti tolimesniam kergimui. Vertinamas tipiškumas, raumeningumas ir taip vadinamas skeletas. Ir duodami tam tikri balai nuo 1 iki 9, o paskui jau ūkis jisai pats sprendžia. Ar pasilikti, ar jį jau prasibraukuoti, ar netinka. Kuomet karvė įvertinta, bulius yra įvertintas, palikuonis jisai irgi jau ateina su tam tikru savo palikimu ir jo ekonominė vertė gali aukti. Jeigu karvė gera, motina ta prasme gera, tėvas, dar jeigu seneliai geri, automatiškai jau ir jisai turės gerus požymius. Ir toks jau gyvulys gauna brangesnę kainą.